Sveiki, aš Gytis Valickas, SKM Sales MVP. Kas tavo nuomonė yra MVP? Tai MVP, aš manau, na, paprastas paaiškinimas, tai naudingiausias komandos žaidėjas. Tai taip, taip aš suprantu MVP reikšmę. Kaip manai, kodėl tu tapai sausio mėnesio MVP? Manau, juo tapau, nes padėjau komandą laimėti ir vedžiau ją į priekį. Kokios yra žmogaus savybės, kurios veda prie buvimo MVP? Tai manau, noras laimėti ir užsispyrimas. Mėgstamiausias žaidėjas? LeBronas James'as ir Kobe Bryant'as. Mėgstamiausia komanda? Los Angeles Lakers. Michael'as Jordan'as ar LeBronas James'as? Michael'as Jordan'as. Rytas ar Žalgiris? Rytas. Kas laimės NBA šiais metais? Manau, Golden State'as, bet nors ir sergu už Lakers'us, bet vis tiek manau, kad Golden State'as. Kas taps šio sezono MVP? James'as Harden'as. Esu labai dėkingas sportuojant už tai, kad jie įvertina mano pastangas aikštelėje. O štai čia yra mano MVP pasirinkimas. Mano MVP turėtų būti ne tik aikštelė, bet ir šios ribų ir visą laiką atrodyti fresh ir stilingai. Taigi mano pasirinkimas yra šie gražus Nike laisvalaikio bateliai. Ačiū. Dar kartą dėkoju SKM ir Sportpoint už tai, kad jie įvertina mano pastangas aikštelėje.